Mums priminė Liudą, kad Dima Bilanas kibojo ant lyno. Gerai, nekalbėkime apie Dima Bilaną. Klausimas, ne va, tai man ar aš jį užduosiu, bet išsamei atsakinėti, tai dabar tikrai neketinu, nes mes įsiveltume į 2 valandų diskusiją, bet aš užduosiu, nes gal ir tu turėsi ką apie tai pasakyti. Zilinių klausimas, kodėl kai kurie atlikėjai kaltino atranką neskaidrumu? Aš nežinau, apie kokį neskaidrumą eina kalba, balsai buvo atiduoti prižiūrint auditoriams, jie viską fiksavo ir tai, kaip visi sėdi, ką jie daro, kad jie nesitaria komisijos nariai, nesikalba, nebando vienas kitam daryti kažkokios tai įtakos. Komisija balsavo praėjus maždaug 10 minučių po paskutinio pasirodymo, kai žiūrovų balsavimas dar intensyviai vyko ir beje noriu pasakyti, kad mes nematėm tuo metu, kaip tie žiūrovai balsuoja tikrai. Ir tie tiesiog mūsų atskiriai lapai buvo priduoti, auditas viską 5 kartus perskaičiavo, patikrino, sutikrino, pamatė, kad viskas teisinga, taip toliau, taip toliau. Bet apie neskaidrumą pasigirsta kiekvienais metais. Tu dalyvavai atrankoje ir girdėjai ką nors, aš nežinau, girdėjai ką nors, man būtų įdomu išgirsti bet ką, bet kokį gandą, bet kokį kažką iš kitų atlikėjų, kad ai, viskas ten, nežinau, sutarta, čia viskas taip, anaip, čia aišku, čia kažką. Na, visų pirma, reikia suprasti, kad šios kalbos yra neišvengiama atrankų dalis. Ir jeigu aš atsimenu, nebuvo metų, kad šio skandalo nekiltų kiekvieną kartą. Visi turime savo nuomonės, vieni jas mėgsta reikšti labai vokaliai, kiti taip pateisina arba bando pateisinti, kad tarkim, atlikėjas, kurį jie labai smarkiai palaikė ir kas yra labai nuostabu, nelaimėjo ir nelaimėjo todėl, nes, na, visada va, tų vadinamų sąmokslo teorijų visada bus.